turėti profesorių dar mūsų ir nemažesnė dovana turėti Remigiją Bukovickienę tarp mūsų. Ir sekdami tais pėdsakais pačių pirmųjų namų dienų mes visur matome labai aiškiai įmintas Remigijos pėdas ir širdį. Tai aš noriu dabar pasidžiaugti, padėkoti Remigijai labai labai už visą jos darbą ir pakviesti ją irgi keli žodžius mums pasidalinti savo atsiminimais ir savo ta, pirmuosius mūsų žingsnius priminti. Tai gerbiama Remigija Bukovickienė, kviečiu. Jau, nes per stebuklą va dar esu. Čia jau ne mano nuopelnas. Norėtųsi apie pačią pradžią pakalbėti. Ir šiandien labai laukiau vieno žmogaus, kuris žadėjo ateiti. Ir nematau, ar jis atėjo. Tai ponia Vyšniauskienė. Aš atėjau. Tai va, nuo jos ir reikėtų pradėti. Nes jeigu ne ponios Vyšniauskienės geranoriškumas, dėmesys Čiurlionio reikalui, tai tos paieškos kambario nebūtų atrastos taip greitai, nebūtų taip greitai įvykę. Tai buvo žmogus, kuris savęs negailėdamas ir manim pasitikėdamas vedė ten, kur buvo galima. Ir štai jau 91 metų gruodžio pačioj pabaigoj buvo kultūros fondo tarybos posėdis. Jau vizija Čiurlionio kambario buvo. Ir čia daug prisidėjo vieno žmogaus entuziazmas ir tiesiog avantiūra. Tai profesorius Jurgis Dvarionas. Atsimenu. Visi taip priėmė teigiamai tas išvadas, o ponia Vyšniauskienė tyliai pasakė, man dar dokumentinio įrodymo nėra, bet jau buvo pradėtos ruošti kelionės, jau čia tos trys moteriškės atsiradusios, vieną matau čia, susirinkom, programą sustatyti visam šitam turiui, visam šitam korpusui 1150 kvadratinių metrų. Tokia iliuzija. Ir netikėjo, ir daug kas netikėjo, ir ji mums taip pat sugriuvo. Nes tai buvo neįmanoma, tai virsmo metai. Ir vis dėlto prasidėjo žygiai. Štai 92 metų kovo 3 dieną nuėjom ten visą delegaciją pas profesorių Landsbergį, tuometinį parlamento vadovą, ir ant mūsų paruošto rašto buvo parašyta, siūlau neprivatizuoti. Ir buvo uždėtas veto. Bet gyventojai, žinoma, to neapsidžiaugė, nes privatizacijos terminai labai buvo keičiami, bet jie artėjo. Ir pagaliau teko apsistoti ties programa minimų. Tai va. Dar norėčiau prisiminti vieną žmogų. Tai gerbiama Vladimira
Zubovą. Važiuodavau į Kauną kas savaitę, kadangi Čiurlionio draugijos centras ten buvo. Ir aplankydavau su naujienomis. Ir labai didelės reikšmės ir toks postumis dirbti intensyviai būdavo palanki aplinka. Ir kartais, kada jau nuvežtas buvo tas toks neprofesionalus darbelis, tai pasakė, pasirašau. Tai buvo didelis mums pakilėjimas šito. Visuomet ramus, visuomet mažakalbis. Bet vieną kartą jį mačiau labai susijaudinusi. Tai buvo 79 metai po jubiliejinės 400 metų universiteto šventės. Ir jis susidūrėme Serbėvijos kieme, jis toks susijaudinęs, vaikščiojo nuo vienos lentos prie kitos. Negali būti, negali būti, kaip nėra Tomo Žebrausko, kuris 1753 metais įkūrė observatoriją, statė bokštą. Ir štai O jisai nepasidavė 89 metais, išleido iš mokslo istorijos serijos knygą Tomas Žebrauskas ir jo mokiniai. Visiems mums reikėjo iš jo mokintis. Ta knyga buvo paskirta jo sūnui Kastu. Nelabai galbūt kai kam atrodys priimtina, bet noriu priminti gerbiamą Naglį Puteikį. Čia, kur šita salė, fasadinės patalpos, buvo jau užimtos prekybinės. Ir jo žodis lėmė tai, kad buvo galimybė ir tai labai labai sunkiai po trijų arbitražų išgyvendinti šitą akcinę UAB, tai yra. Ir pana Jurkonišė puikiai turbūt prisimena pana Laimė. Va, ir paaiškėjo, kad jie neturi, kad visi tie dokumentai, kuriuos čia man rodė, aš jums įsirašiau, kad tai yra fikcija. Ir senamiesčio seniūnijos protokolai, ir mero štaro parašas, tik tai nežinau, dėl parašų padirbimo niekas nieko neprisiminė. Toliau dar norėčiau paminėti Antaną Petrauską. Tai buvo kultūros skyriaus savivaldybės vedėjas, labai palankiai nusiteikęs Čiurlionio namų klausimais. Bet ypatingai dideli jo nuopelnai, viršėjantis jo pareigybės ir remiantis jomis, buvo, kada jis tapo premjero patarėjų kultūros reikalams. Tik jam galima padėkoti, kad buvo taip išspręsta operatyviai ir 25 būtas pridėtas prie šitų Čiurlionio namų. Dar norėčiau padėkoti Arvidui Šalteniui. Jisai tarybos narys buvo kultūros fonde. Ir ten dažnai kartais būdavo tie klausimai aptariami. Vyko jau remontas, taip pasakyti, nes šią restauraciją sunku pavadinti. Tai buvo
gana žemo lygio, gyvenamieji būtai. O antras aukštas tai buvo dvaro palikimas Minkevičių. Tai remontas sustabdytas dėl to, kad iškilo problema iš antro aukšto, reikėjo ten tam tikrų patvarkymų, dėl kurių nebegalėjo toliau tęsti. Privati valda negalima finansuoti. Prie naujai išrinkto mero niekaip negalima prieiti. Pono Šaltenis paskambino. Ateikite į Varnelio namus. Ten delegacija ir bus meras. Galėsim atvairuoti į Čiurlionio namus. Taip ir. Ir čia trys klausimai buvo labai svarbus, kurie viską stabdė. Tai atėjo, pristatau tuos klausimus ponui Perliui Vasietai, naujam kultūros skyriaus vedėjui, pasirašyk. Trečias klausimas, antras klausimas, trečias, pasirašyk. Viskas. Tai buvo didelė laimė, kad buvo tiesioginė informacija su Aliu Vidūnu. Tai didelės pagarbos vertas žmogus. Dar norėčiau pristatyti čia Dalią Paukštelytę Knystautienę. Sėdi pačiam kamputyje. Ji sutvarkė, inventorino, sukatalogavo, surašė visą biblioteką. Tik tai gaila, kad dabar reiktų inventorizaciją padaryti. Labai ačiū ir poniai Nijolei Zubulienei, šitų patalpų projekto autorė, kuri buvo jau turėjo didelį įdirbį, nes tas visas kvartalas buvo ruošiamas kompleksiniai restauracijai ir ji buvo pasiėmusi Savišiaus 11. Ir darbai prasidėjo ir ji iki pat 95 metų birželio 1 prižiūrėdavo tuos darbus. O tada jau atsirado su didelio patirtim Pažaislio komplekse Stanislovas Urbanas. Taip pat šiandieną nustebino mūsų visus čia turbūt atėjusius ta paveikslo galerija. Nors čia kartais kai kam ir nejauku atrodo, kad per daug tam kam teko garbės. Tačiau čia sunku įvertinti ir pervertinti Juozo Valiušaičio darbą. Ir Urbono laikais visos tos didelės parodos buvo suruoštos jo įdirbiščia. Ir tiesiog neįtikėtina, kad dar pirmi metai visas šitas kolektyvas dirbo ir jau šitiek žmonių, šitiek dvasios sušildyta čia. Labai džiaugiuosi. O dabar, jeigu leistumėt, norėčiau paskaityti vieną sąrašą. Ir prašyčiau
pagerbti tą atminimą. Tai žmonės, kurie jau kitame pasaulyje stebi savo darbo rezultatus. Pirmiausiai norėčiau pradėti šitą sąrašą išėjusių Lietuvos kultūros fondo įkūrėjų ir pirmininkų Česlovu Kudaba. Jis su profesoriu Landsbergiu patys pirmieji atėjo į vykdomą komitetą prašyti, kad visi šitie namai, visas korpusas būtų skirtas Čiurlionio reikalams, Lietuvos kultūrai. Vladimiras Zubovas, architektas, mokslo istorikas. Rūta Strimaitienė, Juzės Čiurlionytės duktė, savo ranka parašiusi visų Vilniaus skyriaus draugijos sąrašą, mašinraščių. Čia buvo paminėtas jos 90-metis ir 100-metis net kelių mėnesių iki 100 metų jai betrūko. Paliko dovaną savo mamos Juzės Širlionytės rankdarbį. Aleksandra Jozapėnaitė, pianistė. Aldona Dvarionaitė. Ji ne tik koncertavo čia, bet kartais, ne kartais, o gana dažnai ateidavo su rytietišku skanėstu ryšulėliu išgerti arbatos ir sakydavo, atėjau pasikrauti dvasę. Rūta Staliliūnaitė, ji taip tikėjusi pradėti čia Čiurlionio namų atidarymą. Algimantas Švėgžda, jo paroda. Arvydo Šaltenio dėka buvo čia iškabinta. Čia vaikščiojo Jurga Ivanauskaitė su Juknaite, kurios kaip autorės darbai labai kažko priminė Švėgždos darbus. Justinas Marcinkevičius. Čia kai kokių skaudžių dalykų yra. Rimvydas Čepienskas, Vilniaus miesto valdybos pirmininkas ir Vilniaus gatvės istorikas. Turbūt antras po Vlado Drėmos tiek daug Vilniaus istoriją tyrinėjęs. Jo dėka iš šių namų iškelti gyventojai, labai skurdaus biudžeto žmonės, neliko benamiai. Jisai organizavo šito klausimo sprendimą, nes tuo metu buvo Vilniaus miesto valdybos pirmininkas. Vytautas Gaidamavičius, visi senieji Čiurlionio namų darbuotojai prisimena, kaip iš čia ateidavo vedinas muzikos mokyklų vaikiukus. Atrodo, čiulba čia jie visi dar ir šiandien. Eleonora Kairaitinė, didelė
talkininkė Čiurlionio namų, Lenkų gimnazijos auklėtinė, tyrinėjo pirmosios parodos lenkiškas publikacijas, paruošė darbelį, kuris buvo publikuotas. Ateidavo visada čia patalkinti. Kitas Čiurlionio namų talkininkas Juozas Jatautas, surdologas, Rasa Paulavičienė, Čiurlionio gimnazijos matematikos mokytoja, įkūrusi tenai Čiurlionio kambarį ir Čiurlionio klasę turėjus. Ir čia paliko Čiurlionio namuose archyvą šitą. Laima Jakniūnienė, tuo metu labai vertinama ir puikiai pianistė. Ir čia su savo mokiniais koncertuodavo. Čia buvo jos pomirtinis pagerbimas. Ir pats didžiausias, nors yra ir daugiau tokių, bet senukas Kazimieras Skebėra. Šitas keistuolis buvo pirmas Čiurlionio namų svečias. Čia durys buvo užrakintas, visi su reikalais. Urbonas ir Anutė Zakarauskienė važiuoja, viską vežt paskutinis momentas, laurų vainikų, kiek tada ten vargo. Budėjau, staiga atsidaro už kiemo durys ir įeina seneliukas. Pirmas, ir kas galėjo pagalvoti, štai jo dovana, Juozukas sako, kad pusė, o man Rubanas užsiminė lyg tai visą kainą Bechšteino pianino, kuris stovi Čiurlionio kambaryje. O dar visas čiumodanas medinis iš visokių Sibirų atvežtas, sukaupta jo biblioteka apie Čiurlionį. Čia paliko su keistu prašymu, kad neduoti niekam, kad čia būtų. Ir šių namų šeimininkas palikęs ilgus metus čia dirbęs pėdsakus, apie ką gerbiamas Markeliūnas šiandien ir parodys. Taigi, rekviesi.